Nu, bazai, ate. Nu ką, dabar yra pusė 9, man traukinys 9:25, esu pasiruošus įdėt, važiuoja. Žodžiu, vos spėjau, aina savo kaip sušilau, jau visi beveik traukiniai. Kauna, tai yra paskutinis traukinys į Kauną iš Vilniaus. Daviau gazą, eina savo, varom dabar į traukinį. Nu va, jau ir Kauna, žmonių daug. Varau į trobą nakvot. Jau vėlu. Viskas varo mano, nes tai bus mano paskutinis miegas. Tai reikia labai tą vertinti, o liko labai mažai laiko, nes jau tuoj bus pirma, o aš jau apie 7:30 keliuos. Tai jau reikia miegot iki rytojaus ryto. Bye. Nu ką, labas rytas, dabar tiek valandų. 7:20 mano autobusas, nu tai jau reikės to judėti. Va, daiktai paruošti, šį kartą nieko su savim neimu, viskas yra ant manęs. Ir šitas krepšiukas, kuriame yra realiai tiesiog pakrovėjai, atsarginės baterijos, powerbankai, šiek tiek maisto, laidai, tokių visokių šmutkių ir viskas. Dar va, kas naujesniam dviračio, tai atsirado kvadlokas. Turėtų būti žymiai dabar patogiau man, sukeičiau vietomis su spidometru, tai išbandysiu kaip tik dabar kvadloką, manau. Tai va, tai ką, šiandien ta diena, kai stengsiuosi ir bandysiu numinti 400 ir daugiau kilometrų. Aš asmeniškai noriu numinti 400 kilometrų, jeigu gausias daugiau, tai gausias. Tai šį kartą bus, manau, viskas sudėtingiau, nes bus ilgesnė kelionė, bus kelionė su lankytinais objektais. Oro sąlygos jau pasikeitė ir, aišku, atstumas didesnis. Tai, nu, pažiūrėsim, kaip man seksis. Ką tikrai noriu, tai noriu sumuš savo rekordinį atstumą. Neįsivaizduoju, ar aš pasieksiu Vilnių ar ne. Tiesiog turiu maršrutą ir bandysiu važiuoti. O kaip bus, tai vienas dievas tai žino. Tai va, bet kažkaip noras yra, tai manau, galbūt pavyks. Sunkiai, bet pavyks. Tai va, tai... Nu ką, šiandien į Rygą pas brolius, reikia jau judėti, važiuojam į Kauno autobusų stotį, iš ten startuojam į Rygą ir būtent kažkaip kautra Kaunas veža tik su dviračiais. Man atrodo, iš Vilniaus gal irgi yra kažkoks reisas, bet ten reikia jį tą dviratį supakuoti, nežinau, tiesiog kažkaip žiūrėjau per internetą gana greitai, tai... Nusipirkau iš Kauno, man čia vis tiek aš turiu kur Kaune pernakvoti, tai be problemų atvažiuoti ir iš Vilniaus į Kauną. Tai va, tai nu ką, prasideda kelionė. Dar šalmą užsideda ir bus galima judėti. Dabar jau tikrai. Žodžiu, paėmė mano dviratuką, vežo, paguldė. Nu ką, važiuojam. Nu va, mano dviratukas laikosi gerai. Sustojom Panevėžy. Trumpas stopas su 15 minučių ir viskas. Važiuosim toliau, o laukia ilga kelionė. Jau Rygos autobusų statė, autobusas išvažiuoja, nors rangalo turi laikiklius didienų vidų. Nu ką, leidžiamės į kelią. O, pažiūrėkit, kokie važiuoja tramvajukai Rygoje.
daug čia eismo. Nu, stumia mašino. Užsives ar ne? Neaišku. O po koks pastatas? Čia kažkoks mokslo centras. Labai norėjau prie jo atvažiuoti. Pamačiau tiesiog autobusą ir nusprendžiau, kad čia atvažiuosiu. Aš kiek suprantu, tam pastate, tai į viršų panoramos aikštelė yra. Ties kažkoks mini muziejus tokių dalykų, robotukas va, žiauri fainai padaryta. Nu ką, ten pravažiavau grinai kažkokius latviškus gariūnus, tai va jau Rygoj, davai varom, kimbam į darbą. Didžiausias atstumo iššūkis. Jau pradėsiu va tuo jau minti. Tiesiog dar šiek tiek paturistauju Rygos centre, dar varom aplankysim keletą vietų, kur susiplanavus. Ir po to, kai išvažiuosiu iš Rygos, jau prasidės tik važiavimas. Tai va, tai jo, varom. Nu, aš Rygoj nesu buvus šiaip daug kartų. Nors jei ir esu, aš nieko nemačius, tai kažkaip net nustebino šiandien jinai mane. Aina savo, kaip čia parkai visur. Labai gražu. Monumentas. Turistų va. Grožimės. Opa. Aš Rygos centre. Yes. Nu ką, gražu čia iš tikrųjų. Yra ką pamatyti, pastatai, architektūra, savitas toks stilius. Dar varom prie vieno objekto, irgi čia netoli centre. Šiek tiek norisi šį kartą skirti laiko ir turistavimui, nes ką prisimenu iš Vilniaus ir Palangos, tai realiai pedalus vairą asfaltą. Tai šį kartą noriu, kad labiau prisiminčiau iš tikrųjų tai, ką va, pamatau, o ne tik, kad va, vairą. Į kurį dar žiūrėsiu visas kokias 20 valandų, tai tai va, taip, sveikinuosi su jumis iš Rygos. Ką veikia katinas? Šie trys namai, pastatų kompleksas yra seniausias visoje Latvijoje. Dėl to žiauriai lankytinas, kaip matot. Ir muzikantų turim. Čia lietuvių ekskursija, man atrodo. Tai Latvija iš tikrųjų, kai pasižiūrėjau, ką aplankyti Latvijoje, tai iš tikrųjų netlikau nustebus. O žiūrėk, kaip gražu. Mocas. Žiauriai cute. Tai buvau netlikus nustebus, kiek daug lankytinų objektų čia yra. Ir aišku, yra aviacijos muziejus, tada yra filmų muziejus, tai tokius objektus paliksiu kitam kartui, nes šiandien vis tiek su dviračiu negaliu, tiek daug laiko neturiu, kuo ilgiau užtruksiu čia, to man vėliau bus blogiau, tai va, tai bet jau šiek tiek pamatyti jau irgi faina. Buvau tam turgui centriniam, ta prasme, jau nemažai irgi šiandien pamačiau, tai jau manau laikas judėti link Jūrmalos. Su kokiais dviratukais Rygos žmonės važiuoja į prekybcentrius. MTB, miesto, nuomos.
Va, kaip atrodo vidus, kur traukinių statis. Ir viskas. O bilietų kasas uždaryta. Maršruto tvarkaraštį irgi yra. Panašiai kaip Lietuvoje. Viskas. Nu va, Jūrmala dvirtakius turbūt čia daro. Taip spėjo. Arba platina kelią. Atsinaujina. Nu va. Atvariau. Opa, smėlis. Čia kaip fainai. Tinklinio aikštelės padarytos. Ir net fulės. O, ten toliau, man atrodo, skaitas jau Jūrmalos paplūdimys. Rami, rami, jūra, eina savo. Jokios bangelės. Kas bėgiojo, va? Nu ką, antras punktas pasiektas. Riga, Jūrmala. Jėga, uhu! Žiūrtų. Nu ką, pasidžiaugiam jūrą, varysim dabar. Dabar varysim, kur dar, į vieną vietelę. Tai turėčiau spėti, parodysiu neužilgo, kur važiuojam dabar. Ir vėl kažkur atsidūriu. Apo, vietinis renginukas. Užtaikiau vėl. Nu gerai, man laikas važiuot. Visiškai tradicinis, panašu, kad Latvijos renginukas. Va, mano dar vienas objektas, Kemerų nacionalinis parkas. Va, biškelį sustojau ant soliuko. Reikia pasitepti tatų, nes neseniai dariausi ir jau jaučiu, kad laikas. Jau seniai buvo laikas. Dabar pasitepsiu ir važiuosiu toliau. Apie Latviją toks įspūdis, tai įvairių tokių yra. Ir naujai išlieto asfalto, ir seno, ir dobėto, ir neligaus. Taip pat ir ligaus būna. Kol kas nenoriu prisišnekėti, bet įkalnų mažai buvo. Taip tiesiai, tiesiai, lygumo tokio varai. Tai visai smagiai taip. Smagiai. Fainai, fainai čia visai taip. Palei pairių dabar visą laiką važiuoju realiai nuo Rygos. Tai tokį ratą ir tada... Į link Šiaulių arba Bauskės, tada Panevėžys Vilnius, maždaug toks maršrutas mano. Dar net nežinau, ar pro Bauskį grįšiu, ar pro Šiaulius. Bet kad pro Panevėžį, tai tikrai. Nu tai žiūrėsim ten. Per Šiaulius, man atrodo, 30 km didesnis lankstas, bet pažiūrėsim, jeigu jie nuspręsiu. Nu va, visas Kemerų nacionalinio parko žemėlapis. Aš tai noriu va pamatyti va tokius vaizdus. Tai nežinau, prie kurio čia įėjimą reikėjo atvažiuoti ir panašiai, bet nu važiuom, pasižiūrėsim. Nu čia toks keliukas, kad ohoho, ohoho. Čia kaip pilis atrodantis pastatas yra hotelis. Opa, čia visoks toks parkas tiesiog padarytas. Man iki to tako rodo 5 km to tikrojo. Kur vat aš noriu. Biškelį toliau reikia pavažiuoti. O dabar čia atvažiavau, tai man atrodo su vatenai. Ir čia yra mažesnis ratas, čia yra didesnis ratas. Tai mažesnis 1,5, didesnis 3 km. O kažkas tokio atrodo. Va čia labai norėjau nuvažiuoti. Realiai didysis 3,5, mažasis 1,5. Tai aš va čia, aš va taip jau apvažiavau. Čia vandens nėra, čia va vandenį pamatyčiau.
Gal toliau dar varom. Čia gražu. Labai gražu, tikrai rekomenduoju. Čia kaip suprantu, su dviračiais tai negalima. Nu, bet važiuoju. O kokia pilkytė, o biškelių žmonių. Šiaip nemažai čia žmonių, tikrai populiaru. Gražiai čia važiuojam. Būna valentų visokių tokių. Būtinai varykit didesnės, nes nepamatysit tokių vaizdų. Nes ten mažesniam rate vandens ten nėra. Nu, aukštetas. Reik būtinai užlipti. Dirbu iki 6 ir aš iki jo niekaip nespėsiu, nes aš dar tik čia pusiaukeliai, o ten dar važiuot apie 20 km nuo čia, tai nespėsiu ir dar norėjau į Jelgavą, bet ten būsiu tik naktį jau gaunas, ten nieks nedirbs, tai jau irgi neverta važiuot, tai jau po šito raisto pradedu savo iššūkį, nors jau yra šiaip 56 km, einu savo 5 valandą vakarą, atvažiavau į Rygą 12, nu tai va. Miškelį pastoristavo, o dabar reikės imtis jau, imtis veiksmų, reiks važiuot, grįžinėti Vilnių. Tengiuos kuo daugiau dabar nufilmuoti viską, nes dar diena, naktį vis tiek bus sunkiau viską filmuoti, mažai bus veiksmas, tiesiog bus važiavimas, tai daugiau užnekėsim apie mano, manau, tiesiog būklę. Tai va, tai tikiuosi jums šie vaizdai patiko šiandien. Pats galas, miškelį net rankas paskaudo, va taip visą laiką atsirėmus įvairą. Būt, čia dar reik saugotis vinių visokiausių, bet žiauri gerai, fainai, žiauri faina vieta šita. Opa. Op, kamštukas pasidarys. Leidžiasi saulė, pusė 8 jau, esu nuvažiavus 9,1 km. Šimtas kamai yra. Nu va, tokios nestei kuro kainos, euras 8,4 dyzelis. Man aktualu dyzelis, tai jo, beveik tas pats, kas Lietuvoj. Tai va, o šiaip jau judu, jau teko apsirengti šilčiau, viską užsidėjau, va net lemeną užsidėjau, kad būčiau matoma keli. Nes dabar iki Bauskės, dar kažkokiais ten kaimukais, to jau Bauskė Panevėžys, tai bus tas pagrindinis kelias. Tai aš šiandien, kai važiavau autobusu, važiavom ten pat, tai žiūrėjau, ten yra vietos, kai kur gal ir pavojinga, tai reikės stebėti, girdėti ir viskas, pasitraukti, manau, iš kelio karts nuo karto, kai fūra ar autobusas. Gana, manau, bus pavojinga ten važiuoti, vieną ar kitą atveju, tai yra pavojingas kelias dviratininkui ir dar naktį. Tai va, tai jūs to nesugalvokit daryti, o aš bandau. Nu ką, važiuojam, negrįžtam laiko, pavalgiu ką tik. Hesburgerį ir viskas, dabar varom toliau. Dabar jau prasideda kažkokie nugaros skausmai, šiek toks nuovargis jau jaučiasi tiesiog po visos dienos. Dun, dun, dun. Ir jau tarp 2 km kokį. Plius mėnus mažiau, gal 15 žvyrkelio. Nu, žodžiu, nėra labai jauku važiuoti žvirkeliu ten, kur tamsu, tik matosi mano šviesas ir klinkai tamsu visur. Ir jeigu tik pamatai žibintą kokį, oho, galvoju, arba namas, o jeigu mašina, tai pradedi prisigalvoti kartais. Radau saugesnį žibintą. Tuščia. Naktį, nu žodžiu, aš esu netoli Bauskės, bet čia insane koks keliukas buvo ir dar kai kas buvo, tai žodžiu, važiavau, važiavau ir išgirdau lajimus, ir, nu už tvoros ir matau po kairę, taip tamsu, tipo tvorą ir girdžiu šunies lojo, dunokiai galvoju, važiuoju, važiuoju ir taip tiesiog staiga, au, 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 šalia mano kojos iš kairės pusės, vilkšunis didžiulis. Aš kaip sūrė. Žinau, ką dabar sakyčiau, jeigu man šuo pultų kasti koją, kokie mano žodžiai būtų. Eiksiu savo, kaip išsigandau, kaip aš dėjau į koją. Ši situacija viena baisesnių buvo. Nu va, aš Bauskė ir štai Bauskės pilis. Naktį.
Esu čia buvus, ne vieną kartą. Visai fainai čia. Ant tų kajokų esu dar vaikščiojus ten viduje. Dar kažkur kompė video yra. Kajokai turbūt nesėjus niekada. Nesėjus pirmą kartą. Nu va, Latvija. Nu? Žiūri į dengų. Eik, o, liuks. O, eina, valia, paplojam. Įsivaizduokit, tamsu nieko nesimato, tu turi va tik va tiek linijos. Šitą bam, tai fūra pravaro. Ant kiek reikia būti atsargiam? Pats save turi saugot tokiuose situacijose. Va, pavyzdžiui, parvaro fūra. Tiesiog va tokį greičiu. Turi save saugot. Antra valanda nakties ir aš jau Lietuvoj. Nu ką, jau yra 202 km. Stopas. Tiesiog važiavau ir atsijunginėjau, va, taip, dun. Tai va, nuovargis jau yra. Nuvažiuojam toliau, aš esu beveik Panevėžys, tai jau lieka mažiau, vis mažiau. Atsitrenkiau į Panevėžį, kad pamatyt rachtų medį. Taip jis ir vadinasi. Va, kur jis. Tai šitas medis su raktais, tai gana populiarus Panevėžyje. Pala, prieisim arčiau to jaus. Tai, o kiek daug raktų sukabinta. Jis išgyvenęs ir kelis gaisrus. Ir panašiai, jį norėjo nukirsti, bet vienas keramikas, kuris buvo irgi iš Panevėžio, neleido tam ir užkirto tam kelią, kadangi žinojo šitą medžio istoriją. Ir kodėl čia raktį, tai skaičiau dėl to, kad kažkur čia šalia buvo rasta dėžutė su 70 šitų raktų. Ir jisai pradėjo kabint ir taip ir tapo miesto įžymybė šitas medis. Tokia įdomi istorija, įdomesnė, neįlinė. Ir tie raktai, va, pavyzdžiui, NSO. Iki pat viršaus, o ten dar didžiuliai raktai. Ilga amžės uosis. Ir čia šiaip va, parkelis padarytas. A, kas čia? O čia, nežinau, čia bus kastuvų kažkas. Čia yra kankorėžės iš kastuvų, va. Įdomias idėjas tikrai, bet nematyta man dar. Link Ukmergės, gal jis šiaip rodė, kai žiūrėjau prieš išvažiuojant, kad turėtų šiandien lyti Vilniui. Tai nežinau, užklups, neužklups. Čia dar šiek tiek vėjuko galbūt šiandien. Dabar tiesiai vėga, tai jo. Kažkaip nebelengva jau. Jau daras nebelengva. Kažkaip šį kart net nemin gal pasakyčiau yra sunku mano pačiai laikytis. Kojas iš tikrųjų gerai. Tuoj 300 bus, tai pailsėjusios matyt. Tai va. Nu va, linot pradėjo. Nu tikėkime stipriau neįsilis. Na, būtų faina, nors jau aišku netolės. Bet vis tiek, ne. Nereikia lietaus. Ką lietas? Padarė šitą iššūkį, tikrą iššūkį. Nu, man dar 100 km. Prieš vėją ir ant lietaus. Viskas. 300 km, lieka 100 km
ir esu Kavarske dabar. Realiai jau išvažiuoju iš jo. Visai įdomus miestelis pasirodė. Bet kitą kartą jau aplankyt. Varom. Einu savo čia varyt. Tai balą, tai mašinas aptaško, žodžiu, jau visa šlape. Jau po truputį šalto pradeda darytis, bet nieko. Kaip nors. Bet dar 5-4 valandas minti. Kaip tik galvojau, kad šiandienos nuotykiam dar trūksta žvirkelio. Ir ant tų žodžių va. Dasimušimui, kaip sakant, dasimušimui. Nu va, po žvirkelio su dovanom. Aš paberžiai. Čia kažkoks renginukas vyksta. Atrodo smagiai. Žmonių yra kvepia. Bet aš jau neturiu jėgų nei bendraut, nei šnekėt, nei kažką filmuot ar sakyt. Noris pasibaigti jau šiandien ir eiti ilsėtis. Ir dar ant pačio galo tai įkalnės. Labai labai sekina pastaruoju metu. Nu, jau savo rajoną. Lietus toliau lyja, bet aš visai išdžiuvus, nes šilta man minti į kalnes kaimyniau. Tai va, nu tai jau pažiūrim, kiek dabar yra kilometrų. Dabar yra 400 km su viršom. Va tiek. Nu va, sustabdžiau. 400. Yra, eina savo, nuovargis jaučias. Tikrai. Net negaliu džiaugtis, nes nėr jėgų ir dar net sunku suvokti, kad ką tik buvau Rygoj ir dabar jau čia ir atvažiavau su dviračiu. Ir iš viskas perka bilietus tam, kad grįžt su dviračiu. Anksčiau tai tikrai taip turbūt būčiau nedarius, iki kol šito dviračio neturėjau, bet viskas keičiasi. Tai va. Tai aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad man pavyko šitą iššūkį įgyvendinti tikrai ir savim didžiuojas, nes reikalavo pastangų, buvo visko ir šuo vos neužpuolė, ta prasme, realiai, kas buvo tikrai baisu, tada reikėjo su tom fūrom praleidinės, stebėt, klausytis, mąstyti, nu tada aišku, tas pats maršrutas, dėliotis ir panašiai, turiu omeny ne iš anksto, bet kai jau važiuoji, nes aš dar šiek tiek keičiau jį, planavausi tą laiką ir nu taip ir gaunas tas iššūkis. Taip pat oro sąlygos, va, vėjas, šaltis naktį, šalo kojos pavyzdžiui. Va, tai iš tikrųjų jums linkiu irgi susigalvokit kokį savo iššūkį ir pabandykit jį gyvendint. Tai gali būti dviračio ar šiaip tik tiesiog dėl gerų emocijų, dėl savęs, ta prasme visai gal verta tuos iššūkius daryti, nes šiek tiek susipažįsti su savim ypač sudėtingomis aplinkybėmis. Manau, kad taip va. Ir nu ką, aš žiauri dėkui, kad žiūrėjot. Ačiū, kad prenumeruojat. Ir iki greito.